Dublių 667 varom. Sveiki, esu Antanas. Šiandien noriu pristatyti savo darbą. Ko gero epinis dalykas, žodžiu, planšetės ekrano keitimas. Situacija tokia, kad buvo sudaužyta ir kažkaip kilo idėja, kad pasidomėjus, kiek kainuoja stiklo keitimas, kas sudarė apie pusę kainos, kilo mintis, kad pamėgint pačiam. Tai čia ta planšetė priklauso šitai klientai. Buvo nelabai patenkinta, kai sudužo. Aišku, netyčia, bet vis tiek. Tai vaizdas atrodė toks. Tačias veikia, viskas veikia, bet, nu, aišku, kai sudužė, nemalonu naudotis. Kamera irgi matėsi, ten, žodžiu, nedužė buvo toj vietoj. Tai ką, pasėdėjau, žodžiu, visokiose Google'ose, AliExpress'ose susiradau tinkamą ekraną pakaitinį. Kažkas ten susintimo apie 20 eurų gal gavosi. Palaukiau, žodžiu, kol atsintė. Ar, žodžiu, kaip visada atsintė, tai pagulėjo kokį gal mėnesį kitą. Bet atsirado spaudimas iš klientės pusės. Ir teko apsilankyti čia va kaip tik va prieš pat visas parduotuvės antrą kartą uždarant. O, čia įspėt nuotraukas matyti ar ne? Kažkaip lietai rodo likti. Ne, viskas gerai. Matosi. Rodo? Vai, nu tai gerai. Aš kažkaip žiūriu, aš iš planšetės garsą klausau, tai žiūriu lėčiau viskas veikia. Tai žodžiu, prieš pat visas parduotuvės uždarant, tai spėjau į lemoną nulėkti. Sakau, duokit ką nors ekranam keisti, kokį tai įrankių komplektėlį, sakau, tikrai turi, žinai. Tai kuitė, tai žodžiu, rado va tokį va, Apple kažkokį skirtą tipo rinkinukas, galvučių visokių, tai realiai iš to rinkinuko panaudojau tik tuos plasmasinius įrankiukus dangčiukam nulupinėti. Pagal visą tai, kaip ten kitur pažiūrėjus YouTube manualus, tai naudoja ir tą lipuką va tokį, pakaitina klijų žodžių su fenu ir tada nulupa visą ekraną. Tai man to kaip ir neprireikė, praktiškai užteko šitų žalių tuos mėsinių užkištą lup nugarėlį, nes kaip paaiškėjo, planšetės nugarinė dalis yra priklijuota. Kas buvo įdomiausia, tai va dar nusipirkau gelinių momento klijų. Kaip tikras bepratis nusipirkau 3, bet čia ne tiek nereikia. Tai va, kaip ir sakau, kraščiukai planšetės yra klijuoti to dangtelio nugaros. Taip buvo keista, nes prieš tai kitą turėjom planšetą, tai tiesiog elementariai nuimdavo ir viskas, jeigu reikėdo. Čia taip jau paprastai nepavyktų. Tai pavarčiu žodžiu YouTube'ą, susiradau, kad reikia atjungti monitorių šitojo pačio ekrano stiklą. Nu, jungti, pavadinkim, taip lankščią, kuri buvo, žodžiu, žemiau baterijos, nors prieš tai kažkaip gau, kad po baterija, bet baterija atjungti irgi reikalų buvo, reikėjo nuimti štai šią plasmasę ir tada ten tik buvo galima prieiti prie jungties, tai žodžiu. O visa baterija yra pati priklijuota ir jinai net neišsiema. Irgi vargau ten iš pradžių galvau, kad poje, bet nes šitam YouTube video, kur radau, tai ten kažkoks truputėlį gal kitoks modelis ar kas. Tos jungties ten kažkaip nebuvo parodyta, tai aš galvau, kad po baterija ten. Bet paskui čia išsiaiškinau, kad taip. Tai va, tai kiek įmanoma čia buvo pavalyta, kas išėjo atjungiau. Ir tada perėjau prie stiklo lupimo. Tai vat tėvo minėti mano žalių pagaliukai. Šitas visai nieko nepadėjo. Ir gal vat šitas oranžinis, čia iš anksčiau dar tokį buvo nusipirkęs, tai komplektėlį, tai šitą dar šiek tiek pagelbėjo. Kai reikėjo giliau pakišti ne tik po kraštais, bet ir gilin po stiklu. Tai čia matosi vat jungtis nuo ekrano pačio. Tai šiaip buvau gan nustebintas, nedaug priklijuota buvo, kraštai ypač mažai, bet patys galai daugiausia.
užklijuota ir kas toliau. Toliau labai aktualu buvo sąžiningai išvalyti klijus, kurie buvo jau prieš tai iš fabriko atvažiavus, tai teko tos klijus išvalyti. Ant kiek gerai išsivalė, nežinau, nu, bet kiek pavyko, tiek nugramdžiau viską, kiek įmanoma. Tai dar vienas iš įrankių labai pasiteisino, tai tiesiog laužomas peiliukas. Tai jo pačią pradžią visai gerai buvo padaryt, tie stiklai nutrupėjo, tada pavyko užkišt peiliuką giliau ir paskui su to oranžiniu jau ėjau įrankiu. Ir, aišku, paskui viską išsivalyti reikėjo. Ir, nu ką, atsargiai klėjus ištepus, perėjau prie to, kad jo ekraną įstačiau. Tai rezumė, sakyčiau, taip, kliurkos, tai gal įrankių reikėtų tų teisingesnių turėti pasikeitimui, vat, kas liečia šitus žalius, arba pasidomėti, kokie maždaug tinkamesni, nes su šitais, kur aš turėjau, tai nu, neįtin gražiai gal tą dangtelį atidariau galinį. Tai būtų toks niuansas. Suklijavus viską, pajungus, viskas gražiai veikia, tačias veikia, kameros matosi, kaip ir viskas gerai. Tai šiek tiek, atsakau, yra truputėlį, kur klijų per daug užpyliau, šiek tiek išlindo. Kas ten daro? Nu ir truputėlį dangtelį nugaroj laužiau ten, belūpdamas pradžią darydamas. Tai tokie iš minusų pačiam keičiant šito modelio, žodžiu, ekraną pačiam. Tai va, tai tokia situacija, o visą višnai ten to pirago, tai yra ta, kad šiandien pasėmiau Rakentelui planšetę ir nusimato sekantis keitimas šito stiklo. Tai va, tai toks trumpas mano pasakojimas su tokiais nuotykiais.